Taigi šis video buvo šitame puslapyje, kur buvo padėkota, kad jūs susiregistravote ir kad prasideda viskas. Ir čia jisai grojo automatiškai, ne? Pradėjo groti. Dabar šitas puslapis buvo įdėtas, tiesiog aš turiu programą, aš su šitais kūrėjais gerai supažįstamas ir padedu jiems, netgi padėjau tam tikrus dalykus sukurti. Ir jie man davė už tai iš tikrųjų naudotis, pilnai parodė viską, kas kaip veikia. Ir netgi aš jums norėčiau parodyti lygiai tas pats. Aš tiesiog įdėjęs čia su video ir noriu parodysiu, ką reiškia video analitikai. Tai yra video statistika, mes galime pasižiūrėti video statistiką. Ir čia, realiai, ką galime pažiūrėti, kad kiek iš tikrųjų žmonių per visą laiką yra pamatę. Tai vat, pavyzdžiui, galim žiūrėti, 1309 žmonės yra pamatęs computer views, unikalus. Čia maždaug kiek sekundžių yra vidutiniškai ir kiek iš viso minučių peržiūrėta, apie 6000 minučių. Ne, ir iš kur. Ir dabar, kas svarbiausia, kad aš galiu, pavyzdžiui, ateiti ir tenai, sakykim, žiūrėti netgi real time, kiek žmonių šiuo metu įrodoma yra. Ir iš tikrųjų netgi, kai būna daugiau žmonių, nu, kai būna žmonių, tai tada rodo, kad, pavyzdžiui, 5 žiūri, 4, 3, 5, 10 ir taip toliau. Taip, toliau, galiu aš parodyti taip pat, pavyzdžiui, dienos, tai galiu parodyti, vat, kada čia, savaitė, savaitės bėgė, pavyzdžiui, pražiūrėjo, čia, ta, tokios va savaitės, tai nuo tos savaitės ten 946, po to 117, 6 ir po to 80, ne, kuo toliau, kadangi aš jau nustau reklamuotis, nustau, žodžiu, tenai į tą puslapį siūsti, taip pat galime pažiūrėti mobilus, kad iš mobilaus 148 net atėjo, bet kadangi šiaip nerodė. Ne, šitas, nu, šitas man atrodo veikia, šitas padarytas. Ir čia, pavyzdžiui, galiu pažiūrėti, kiek pradėjo žiūrėti 929 pažiūrėjo, ne? Ta prasme, pradėjo žiūrėti, o kiek baigė iš viso pažiūrėjo? 316, ten 317 bendrai. Ir ką aš dabar galiu įdomiausiai pažiūrėti? Kas man ir labiausiai sudomina, ar mane pati domina? Čia rodo, kiek maždaug pražiūrėjo žmonės apskritai. Pavyzdžiui, jeigu aš pasimsiu kelias dienas, ir čia rodo, pavyzdžiui, čia dabar pražiūrėjo 88 žmonės, ne? Ir matom, 88 yra. Ir aš žiūriu, 0, 0, 0, toliau, kiek čia, 371 sekundę, panašiai, čia visa turbūt pražiūrėjo, čia visa, vėl, vat, vėl matau, ir aš žodžiu, aš galiu pažiūrėti, pavyzdžiui, kurioje vietoje užsimoja sustringa, pavyzdžiui, ten, sakykime, 130 sekundžių, ne, tai jeigu 130 sekundžių, tai čia bus kiek, beveik 2 minutės, 2,5 minutės. Ir aš taip galiu iš tikrųjų atsižiūrėti net, kurioje vietoje žmonės dažniausiai baigia žiūrėti ir net jiems neįdomu. Pavyzdžiui, vėl 70 ir taip toliau ir taip toliau. Jeigu paimčiau tenai nuo praeito mėnesio, tai matom čia 320 ir va susidaro maždaug bendras vaizdas, maždaug kurioje vietoje žmonės sustoja. Ne? Ten maždaug ten 2 minučių. Galime pažiūrėti, kas 2 minutėm 10 sekundžių yra. Pažiūrim, kas čia yra tokio. O, net 11, ne. Taip, žiūrim, čia atrodo net kiek žmonių baigė žiūrėti. Šitą vietą didžiulis toks išuolis iš tikrųjų yra. Taip, 30. Krauna vis dar. Čia 30 sekundžių. Ne, galiu pažiūrėti. Kiek čia bus? Minutė. Ir čia kažkur tai va 2 minutės, aišku, aš dabar... Kadangi užsikrauna, tai turbūt sustos. Bet vat, maždaug šitoje vietoje žmonės ir pradeda, kai kurie pradeda tiesiog nustoti. Ir aš galiu pažiūrėti, dabar tik kraunasi dėl to. Iš tikrųjų, dalinės su žmonėmis padedi jiems. Galbūt čia baigia, maždaug. Tiesiog dovanų kažkoks, dovanų pakavimas, dovanų ruošimas, dovanų idėjos. Galbūt tai yra... Ne, ir vat, galiu aš pažiūrėti grinai, sakykim, kiek žmonių tai. Aš galiu netgi pažiūrėti pagrindinius video, kurie buvo tam 30 dienų iššūkė. Pavyzdžiui, čia reklamau per Google AdWords ir tenai siunčiau po to žmonės į tą puslapį. Ir pavyzdžiui, galiu pažiūrėti, ar žmonės iš vis ten žiūrėjo ar nežiūrėjo. Kiek iš viso buvo peržiūrų, 17 peržiūrų buvo tik tai. Ir tai žiūrim, kiek čia, kiek iš jų peržiūrė, ne, tai...
Minutė 11, tai čia bus 60, 71 sekundė, tai va 71, ne? 71, tai va pilnai peržiūrė, pusė nieko, pilnai nedabaigė žiūrėt, šiek tiek pradėjo, sustojo, to pilnas beveik, ne? Ir taip toliau. Ir va, aš galiu pažiūrėti per visą laiką, aišku, čia dabar aš turbūt nuo pirmos dienos. Ja, bet vis tiek, ar taip yra būtent, kiek čia žmonių, 17. Tik tai 17 žmonių. Aš, pavyzdžiui, žinau, kad tenai galbūt neveikė man, arba bent jau iš tenai neatėjo normaliai. Ir ką tai reiškia, kad, sakykim, vien tik video peržiūrimas jiems ten nepatiko, ne? Arba jiems netiko video peržiūrimas. Nors aš žinau, kiek žmonių atėjo, kadangi reklamavausi. Ir taip, bet aš galiu realiai viską atsekti, kas, ar mano video iš vis įdomus ir man nereikia net galvoti, aš kitą kartą paleidžiu ir pažiūriu. Ir, vat, pavyzdžiui, buvo daug vat, šitas vat, video. Galiu irgi pažiūrėti, kuris apie iš 40 žmonių, čia kur su tekstu, ir galiu pažiūrėti. Va. Ir viskas, aš matau kiekvienas žmogus, kiek pažiūrėjo sekundžių ir taip toliau. Ir va tokie dalykai internete, jeigu mes galime susekti, mes realiai žinome beveik viską, ką mums reikia žinoti, kad mes galėtume keisti, efektyviai dirbti ir rezultatus gautume.